Ragazze e ragazzi, benvenute e benvenuti. Tegi butasis dajninis laikas antroi dalis. Come sempre, pogar su takelio, prego Francesca. Allora, ragazzi, butasis dajninis laikas, curi morfologiske iau ishna grineium irtvie chuvisus per giureti angstesni vaisdu clipa schierta scita i temei, schiriasi nuo lietuviu galbos dajninio laiko tantikreis aspecteis. Jurime cartu. Labai dažnai būtasis dažnys jis laikas atitinka jūsų dažnynį. Kai mes norime tiesiog pasakyti, kad tam tikras veiksmas praeitie kartojosi daugiau nei kartą, tada būtent ir naudosi dažnynį laiką. Per esempio, da piccolo in estate andavo sempre in vacanza al mare. Francesca Parasciume, da piccolo in estate andavo sempre in vacanza al mare. Vaikisteje vasara eidavo visada patostogauti prie jūros. Na, šitas veiksmas kartojusi daugiau nei vieną kartą, tai be abejo naudoju dažnynį laiką. Tačiau nėra viskas taip paprasta. Einam žiūrėti kartu kelis pavyzdžius, kad suprastume, kada naudoti imperfetto tam tikrais kitais atvejais. Prego Francesca, lo schema. Va, kai matote, čia yra kelių kontrastinių pavyzdžių. Vadinasi, du sakiniai labai panašūs tarpusavyje, bet su tam tikru esminiu skirtumu. Ką vagis, esempio numero uno, ką vagis dare, kai policija gli sučiupo, kai matote kontrastinis šalės antis pavyzdys yra, ką vagis padare, kai policija gli sučiupo. Laikas toks pats lietuviškai, bet veiksmažodis keičiasi pagal tam tikrą priešdalį. Skirtumas yra akivaizdus. Ką vagis dare, kai policija gli sučiupo, einam žiūrėti itališką variantą, dare tuo metu. Cosa faceva il ladro quando la polizia lo ha catturato? Cosa faceva? Ciano dosime imperfetto. Cosa faceva tuo metu? Vadinasi ne beigtas veiksmas praeitie. Ne beigtas veiksmas praeitie. Antras pavyzdys. Ką vagis padare? Jau viskas, beigtas veiksmas. Ką jis padarė, kai policijai pagavo? Gal pabandė pabėgti, pasipriešino, pradėjo keiktis, nežinoma. Tačiau šiuo atveju naudosime passato prossimo, ne imperfetto. Cosa ha fatto il ladro quando la polizia lo ha catturato? Che matote, citame sa chi ne è, era du butoio laico, butoio cartinio laico vex magiusi. Iocchio imperfetto. Va bene? Te va. Einam giureti kita, kita dali. Kei state beninke state nama, viena si šiu nukrito nuo stogo, žinau, sakinis tragiškas, bet labai gerai duoda suprasti esme. Arba, kei state beninke pastate nama, ten apsigyveno. Naujį gyventojį arba benamį arba bomžiai na jūsų galvokite, kas jame apsigyveno. Pirmu atveju, kai statybininkai statė namą, tuo momentu, vadinasi nebeigtas veiksmas, tuo momentu ir tada turėsime imperfetto laiką. Quando i muratori costruivano la casa, uno di loro, pum, è caduto dal tetto. Antra contrasti in spavisdis, che statibinin che pasta tenama tenaps giveno benami, quando i muratori hanno costruito cia veiksmas ira jau beigtas, už beigtas, viskas, namas jau pastatytas, pastatytas, tai che statibinin che pasta tenama, quando i muratori hanno costruito la casa, lì apsi giveno si sono sistemati i barboni. Allora, ragazzi, che firmato te c'ha vel turime du butoio cartinio
laiko veiksmažodžiai. Jokio imperfetto. Nes abu veiksmai yra baigti. Yra dar trečiasis pavyzdys, arba yra du kontrastiniai pavyzdžiai, kai matote tavo vyras žinojo kelią, skiriasi nuo tavo vyras sužinojo kelią. Pirmas atvejis, veiksmas yra nebaigtas, vyras žinojo iš pat pradžios kelią ir tebežino, tai naudosime be abejo imperfetto, nes veiksmas nėra baigtas. Antru atveju, tavo vyras sužinojo kelią, nes įsivedė navigaciją arba paprašė nurodymo praeivio ir tada jau sužinojo, staiga sužinojo, tai tada bus kartinis staigus. Kartinis, butasis, kartinis laikas, kaip ir matote pavyzdė, tuo marito ha saputo la strada. D'accordo ragazzi, tikiuosi, kad šita anketa ben šiek tiek padėjo suprasti skirtumą tarp šitų dviejų skirtingų savokų. Jeigu turite abejonių, laisvai klauskite besinaudodami komentarų langelių. Galite man parašyti elektroninio pašto adresu info@ciaoitalia.lt. Likite kartu su Accademia Italiana di Lingua e, come sempre, alla grande!